Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Sausio 13-ąją laisvės gynėjų dieną mes su pagarba ir padėka atsiminame tuos, kurie paukojo savo gyvybės vardant to, kad šiandien būtumėme laisvi, kalbėtumėme savo kalbą ir patys spręstumėme, kaip mums gyventi savo gyvenimus. Dešinys atakos kraštas. Geras perdavimas po krepšį Vitalijui Koziui. Kozys išvinguriuoja. Greta Gyčio Radzevičiaus, Vilniaus ryto tritaškis. 0-5 susitikimo pradžioje. Čia Bruksas. Koks gražus buvo perdavimas. Čia krepšio ieško Martino Echodo. Echodas priima perdavimą 2 sekundės metimui. Spėja išmesti kamuolį Fosteris ir jo metimas. Edas Kariniauskas su savimi išsiveda iš baudos aikštelės Martino Echodo perdavimas Miliukas. Gražiai suranda Krišiano. Labai lengvai sudoroti. Hornsby vėl kas to varianto nebando. Net nesivargino. Jis tiesiog veido į krepšį bėgo kiaurai. O pirmąjį rungtynių ketvirtį išmuša ir perima kamuolį. Padėjo Veličkai. Masiulis laisvas. Kytis Masiulis. Kitas Hornsby šiuose rungtynėse jau turėjo geresnių epizodų gynyboje negu per visą sezoną, kiek jį teko matyti. Čia dar. Ir dar kartą klysta šeimininkai. Radzevičius užsivedęs Vilniaus rytą. Vitalijus Kozys, Jeffrey Taylorui, Tayloras, pagavimas metimas 3 taškai. Pagaliau dar viena Wolfs klaida. Ir vėl Kariniauskas klysta ir Fosterio tritaškis. Vilkai kol kas bent jau. Tačiau čia jų greito ataka ir Arnas Beručka po Vitalijaus Kozio gražus. Radzevičius atgal Arnui Veličkai, 2 prieš 2 su Martynu Echodu. Echodo geras perdavimas į kampą. Džesnas Goremas pataiko iš toli. Vilniaus 41% taiklumo. Fosteris, Echodas, iš viršaus, Martynas Echodas. Markusas Fosteris ir vėl suranda Martyną Echodą. Ir tiek tų. Arnas Beručka veržiasi prieš kitą Hornsby. Ir sveikinybą, bet netitvertas lieka Miko Vulu. Taškų pelne dar nėra. Salimono geras perdavimas Miko Vulu ir šis. Fosterio metimas per rankas yra taiklus ir Markusas. Hornsby stabtelį suranda Echodo. Echodas nuo dviejų kojų atsis. Kitas mačas lems, kas turės pranašumą tarpusavio akistatose. Žemaitis pataiko iš toli. Šiandien galim pagirti, nu tikrai stengiasi, ne viskas pavyksta. Gyčio Radzevičiaus. Darmanas atrodo nebeatakuos. Galutinis rezultatas 82-79-72. Rytas triumfuoja, sveikinimai ryto komandai.